Gerbimi kolegos, labas rytas. Pradedam spaudos konferenciją skirtą Lietuvos Šaulių sąjungos plėtros koncepcijos pristatymui. Šiek tiek tokio institucinės atminties konteksto, kaip čia įprasta sakyti. Tai šį pavasarį Seimo valdyba subūrė tokią darbo grupę iš parlamentarų įvairių frakcijų ir Šaulių sąjungos atstovų su idėja pasvarstyti, kaip galima būtų sustiprinti sąjungą. Tiesą sakant, impulsas, tai, kad reikėtų tokios peržiūros, pertvarkos, atėjo iš pačios Šaulių sąjungos, dar prieš kelius keturis mėnesius Nacionalinės saugumo ir gynybos komitetas svarstė pirminės idėjas, kaip galima būtų sustiprinti Šaulių sąjungą. Vienbalsiai pritarta buvo, na ir nutarėme keliauti tuo darbo grupės keliu. Na, paradoksalu, bet šį kartą darbo grupė neužtruko nei pusės metų, nei metų, nei pusantrų, jinai užtruko lygiai pusantro mėnesio. Ir tiesą sakant, mes šiandien norim pristatyti tarpinį rezultatą, na, tarpinį kurią prasme, nes yra koncepcija, bet čia lygiai taip pat šiandien jau yra Seimo duomenų sistemoje registruotas projektas. Visi projektai pagal šitą koncepciją. Šiandien iki 16 valandos Seimo nariai, darbo grupės nariai, yra jiems išsiųsta galimybė pasirašyti ir tikimės, kad tai parašai bus padėti iš įvairių frakcijų ir tikimės, kad pateikimas jau atitinkamų teisės aktų bus įvykdytas šių metų pavasario sesiją ir bus paprašyta vyriausybės išvados. Ir kita sesija, ruduo, yra tas laikas, kaip mes turim priimti, nes manytume, kad lapkritis yra tas mėnuo, kai mes turėsime jau naują teisinę bazę, kurią leis judėti būtent šios plėtros koncepcijos kryptimi. Tai keletą minčių apie pačią plėtros koncepciją, aš galbūt truputėlį pradėsiu, o po to gerbimi kolegos, kurie čia turbūt dalyvavo kaip pagrindiniai žmonės rengiant ją, gerbimas Paulius Saudargas, ne tik kaip Seimo pirmininkas pavaduotas, bet kaip ir aktyvus šaulys ir atstovavo mūsų frakciją. Edmundas Jakilaitis, būtent Šaulių sąjungos atstovas buvo, ir Kasparas Adomaitis iš Laisvės partijos su idėjomis, kurios tik irgi atgulė iš toj koncepcijų. Paradoksalu, noriu pasidžiaugti, kad galutinis balsavimas praeitą savaitę dėl koncepcijos įvyko taip, kad balsavo net ir opozicija. Nepaisant boikoto, kurį mes dabar bandom šiandien, man atrodo, visų pastangomis išvengti ir pabaigti, buvo balsavimas. Tokia kažkaip politinė rezistencija buvo, matyt, įvykusi. Tai, kaip tai svarbu visiems skirtingų politinių partijų nariams. Tai vienbalsiai mes balsavom šitą koncepciją. Tai trumpai. Mintis tokia, čia galima truputėlį pajudinti ir skaidrės, gerbiamą Emilę, truputėlį ir visuotinė gynyba. Tai yra principas, kurio remiasi Lietuvos saugumo ir gynybos politika. Iki šiol, mano požiūriu, tai buvo daugiau politinė deklaracija. Su Šaulių sąjungos stiprinimu šitas principas gali įgyti tam tikrą aiškiai praktinę reikšmę. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad labai svarbu įtraukti į gynybą ir į saugumą Lietuvos visą visuomenę. Ar bent jau tą aktyvėją dalį, kuri nori prisidėti. Ne visi mūsų matyt turės galimybę tarnauti kariuomenėje. Ne visi esame rezerve. Ne visi esame KASP nariai. Bet yra žmonių, kurie nori turėti bazinius gebėjimus naudotis ginklų, turėti karinį parengimą. Galbūt per šaulius judėti ir dar didesnį integraciją į gynybos planus. Mes turim kovinius šaulius ir jie toliau bus stiprinama šitą sąveiką. Bet šalia to yra žmonių, kurie klausia, ko aš galėčiau prisidėti, sakykime, savo žiniomis prie Lietuvos saugumo ir gynybos. Tai yra inžinieriai, IT specialistai, žmonės turintys gebėjimų įvairiose, sakykime, tokiose civilinėse srityse. Tai kitaip tariant, mes matom, kad Šaulių sąjunga gali judėti ir tame išlikti stipri ir stiprinti savo gebėjimus būtent ginkluoto pasipriešinimo srityje. Ir mes dar rudenį planuojam dar kai kurios projektus susijusius su didesniu, glaudesniu Šaulių sąjungų įtraukimu į gynybos planus Lietuvos. Bet šalia to mes kalbam apie tai, kad ir neginkluotam pasipriešinime, išsiskaidant tam tikras kompetencijas, jų profilius, mes galim ieškoti, kaip pritraukti žmonės ir rasti jų vietą mūsų visoje gynybos architektūroje. Tai iš esmės tai yra pagrindinė, sakykime, atspirties taškas šitai koncepcijai ir mes juo labai stipriai pajudėjom. Iš esmės tai buvo sąsaja su valstybės gyvybinėm funkcijom. Jos yra šešios gyvybinės funkcijos. Šalia to, kad yra valstybės gynyba, yra ir viešoji tvarka, yra svarbi infrastruktūros objektų apsauga ir daug kitų dalykų. Ir va čia va šitai vietoj, ką ir įrodė praktika Šaulių sąjungos ir nelegalios migracijos krizėje ir padedant COVID-e, kad
Bendradarbiavimas vyksta su daugeliu ministerijų ir sričių. Nuo švietimo, kas yra pilietinis patriotinis ugdymas, o dabar buvo pilotinis projektas, ar ne, sakykime taip, dėl krašto gynybos ir nacionalinio saugumo mokymo privalomo. Be šaulių niekaip nesigavo, ar ne, šauliai buvo pagrindiniai žmonės šitoje vietoje. Iki COVID-o sveikatos apsauga ir SATAS ir taip toliau. Taigi, iš esmės, judesys į tokią reiškia kompetencijų tam tikrą profiliavimąsi ir šitoje vietoje auginimą šalia tos, sakykime, tokios sukarintos organizacijos išplės šiek tiek ir tas, sakykime, civilinės kompetencijas. Nes pilietinio pasipriešinimo strategija, kurią mes pasitvirtinom, šalia to, kad Šaulių sąjunga pati ruošiasi ginkluotam pasipriešinimui, jinai turi ruošti mūsų visuomenį ir neginkluotam pilietiniam pasipriešinimui. Tai kitaip tariant, judom šitą kryptimą ir svarbiausias matyti dalykas yra du, kad pasiekti šitą tikslą, ar eit tuo keliu. Tai yra pirma, finansavimas, antra, mokymų centrų steigimas. Tai čia porą dar žodžių ir aš jau pabaigsiu savo dalį. Tai finansavimas, mes siūlome formulę labai aiškią, 2% nuo 2%, žinot, kad tai yra NATO kartelė, bet ne iš 2%, kas reikštų absoliučiai skaičiais šiandieną apie 30 milijonų. 20 metais priminsiu, kad Šaulių sąjungos biudžetas sudarė 5 milijonus eurų. Ir tai leistų visai kitaip ruoštis tam, apie ką aš kalbėjau, ir pirmiausia, aišku, kurti mokymo centrą. Jono Gudausko, mūsų kolegos iniciatyva, buvo pasiūlymas darbo grupė, kad nebūtų galbūt vieno mokymo centro kažkur centre, kad tai būtų ir regioninis toks tinklas, tai čia irgi gera kryptis ir panašiai, ir galim tą kryptimį judėti. Tai kitaip tariant, pabaigai noriu pasakyti, kad kai mus paklaus, kas gins Lietuvą, atsakytume ne tik, kad kariuomenė, kas, aišku, be galo svarbu, ne tik NATO, kas be galo svarbu, bet ir mes visi. Tauta, kiekvienas iš mūsų. Tai va šita koncepcija po truputėlį ir yra skirta, kad mes judėtume šitą kryptimį. Tai aš turbūt save tada stabdau ir perduodu žodį Seimo pirmininkės pavaduotojui Pauliui Saudargui. Dėkui, gerbiamas Laurynai. Tai trumpai, trys pagrindiniai mano supratimu vienis punktai, kodėl reikalinga apskritai šita koncepcija buvo ir jos pagrindinės idėjos. Tai pirmas yra tos karinis konvencinis kontekstas. Tai įkaitus geopolitiniam klimatui, prasidėjus Rusijos karui prieš Ukrainą, dar kartą supratome, kad na, reikia ruoštis dienai X ir iš Ukrainos karo pamokų matome, kad priešintis turi visa visuomenė. Ir čia reiškia, reikia stiprinti Šaulių sąjungą, kuri taptų tuo ramščiu visuomenės paruošimo tiek konvenciniam veiksmam, tiek pilietinio pasipriešinimo veiksmam. Ir čia Laurynas buvo paminėjo, yra pilotinis projektas, 10 mokyklų, jau prasidėjo toks įžanginis projektas į karinio rengimo pamokas, jeigu taip trumpai tariant, liaudiškai, kad visiems aiškiau būtų ten pilietinio pasipriešinimo, nacionalinio saugumo, ar kaip jos vadinsis tiksliai, dar matyt bus ateityje, bet nu, tiesiog va, tas karinis rengimas bazinis ir pačiam irgi teko ir Laurynui teko paskaitų skaityti, turbūt ir Edmundui, ir man teko irgi ir Panevėžy, ir reiškia, ir Trakose. Tai jau tas dalykas prasidėjęs, va, be Šaulių sąjungos niekur. Kitas aspektas yra ne karinis, bet būtent kitos tarnybos, kiti statutiniai padaliniai Lietuvoje, kuriems reikia kartais pagalbos ištikus kriziai. Tai dabar turbūt jau ne tik krašto apsaugos, reiškia, tiek kariuomenė, tiek kaspas, yra matęs šaulius kartu veikloje, bet ir policija, ir ugniagesiai gelbėtojai, ir pasieniečiai, ir viešo saugumo tarnyba, ir kalėjimų departamento pareigūnai, jau visi yra krūvą valandų praleidę kartu dirbdami petys petin su šauliais. Ir mes matom, kad štai yra milžiniškas potencialas, atėjus kažkokiai dienai X kitokiai, nebūtinai čia tankai turi važiuoti, bet gali būti bet kas, gali būti, reiškia, kaip matėm, ir pandemija, gali būti migrantų krizė, ir čia staiga reikia labai daug profesionalių savanorių, pavadinkim taip, kurie stotų į vieną ar kitą vietą. Tai čia irgi Šaulių sąjunga parodė potencialą, ir jį reikia vystyti. Ir trečias aspektas, tai reiškia viskam reikia pinigų. Vat reforma, kurią pristatė Laurynas, yra esminė, kad užtikrinti finansavimą, kuris nekonkuruotų su krašto apsaugos finansavimu. Tas yra labai svarbu, nes jeigu Šaulių sąjungos finansavimas yra tik tai, kaip koks tai reiškia kariuomenės padalinukas, kuriam čia reiškia reikia išsiprašyti, kad būtų pinigų, na, visada viskam trūkdavo. Tai dabar mes matom, kad vėl reikės parengti krūvą ekspertų, mokytojų tų, ar kaip jos pavadinti, lektorių, kurie skaitys tas paskaitas visose mokyklose, reikės mokymų centruose turėti, reiškia irgi personalą, tai steigiami bus mokymų centrai,
Ko trūko labai Šaulių sąjunga visada sakė, kad reikia, tai aš tikiuosi, kad bus bent jau pagrindinėse regionuose, tai Vilniuje, Kaune, Klaipėdai, po rimtesnį mokymų centrą, galbūt ir dar kitur. Ir dar kitur, taip, jie bus reikalingi. Tai va tokie, vadinkim, trys banginiai, jeigu taip trumpai, ir perduosiu žodį kitiem. Dėkui, tai pirmiausia noriu padėkoti Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetui už tokį tikrai naudingą ir efektyvų veikimą pastaruosius keletą mėnesių. Ta darbo grupė dirbo labai efektyviai. Visi sprendimai yra priimti absoliučiu konsensusu, vienbalsiai, kas bebūtų toje grupėje, ar Šaulių sąjungos atstovai, ar Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto nariai, ar tiesiog frakcijų deleguoti žmonės. Balsavimas buvo vienbalsis, visi sutarė. Tai keletas dalykų, iš esmės viską pasakė Laurynas Kasčiūnas ir Paulius Saudargas, bet keletas esminių dalykų, kurie mano galva yra svarbiausia. Tai pirma, kad pati iniciatyva atėjo iš Šaulių sąjungos, Nacionalinio saugumo gynybos komitete buvo pristatyta, esminiam tezėm pritarta vienbalsiai visų frakcijų, sudaryta darbo grupė ir darbo grupė savo darbą padarė. Rezultatai. Valstybė deleguoja Šaulių sąjungai daugiau atsakomybės. Deleguodama daugiau atsakomybės, skiria resursus, išteklius, finansinius tą atsakomybę prisimti ir įgyvendinti. Paprasta ir aišku, duodi darbo, turi duoti įrankius, su kuriais tas darbas turi būti padarytas. Tai dėl to visi sutarė, Šaulių sąjunga gauna naujas funkcijas, keliasi didelę ambiciją iki 30 metų sutelkti 50 tūkstančių šaulių. Tai dabar netrodo kaip neįmanomas dalykas ir įsivaizduokime, ką reikštų valstybei, jos gynybiniai galiai, jos galimam pilietiniam pasipriešinimui, apskritai bendrai nuotaikai valstybėje 50 tūkstančių šaulių. Tie šauliai turi šeimos narius, jie bendrauja tam tikrose socialinėse grupėse. Iš esmės tai yra Lietuva keičianti iniciatyva. Tai jeigu tai yra Lietuva keičianti iniciatyva, tai aš tikiuosi, kad ir visos politinės partijos palaikys, kada rudenį ateis prie balsavimo, nebus nei vieno balsuojančio prieš Seime ir tai bus toks nacionalinis sutarimas dėl Šaulių sąjungos didelės ambicijos ir didelės ateities. Detalių daug yra įvairių, žinoma, stiprinamas bendradarbiavimas su kariuomenė, išplečiamos funkcijos, didinamas biudžetinis finansavimas, Laurynas Kasčiūnas pasakė formulę, 2% nuo gynybos biudžeto, bet ne iš gynybos biudžeto, šiuo atveju gynybos biudžetui artėjant prie 1,5 milijardo, tai sudarytų apie 30 milijonų eurų per metus. Atitinkamai, kylant bendram vidaus produktui, kiltų ir Šaulių sąjungos finansavimas. Tai turbūt, kad tiek Šaulių sąjunga taps patrauklesnė žymiai didesniam visuomenės ratui, nes kiekvienas galės įgalinti savo civilinės funkcijas, savo civilinės kompetencijas valstybės ir visuomenės labui, kas tu bebūtum, ar statybininkas, kaip jau minėta, ar IT specialistas, ar žurnalistas, ar prodiuseris, ar politikas, ar dar kažkas, galės rasti toje organizacijoje vietą savo, ir prisidėti prie nacionalinio saugumo. Tai tiek, ačiū. Ačiū labai, Edmundai, ir ačiū pačiam už indėlį didelį. Kasparai, prašau. Tai iš tiesų labai daug buvo pasakyta, pagrindinių minčių. Šaulių sąjunga išgyveno tokį atgimimo laikotarpį nuo 2014 metų. Tikiuosi, kad nuo 2022 pabaigos arba 3 pradžios tai bus esminis ir kokybinis pasikeitimas Šaulių sąjungos struktūroje ir veikloje dėka šitų priimtų pokyčių. Aš gal asmeniškai akcentuočiau, kad iš tiesų Šaulių sąjunga žmonės, kurie ten dalyvavo, jie parodė savo galimybės ir norą padėti įvairioms valstybės institucijoms, būtent krizinio atveju, nes valstybės institucijos jos yra gerai prisitaikiusios, tarkim, tokioms įprastoms funkcijoms, įprastoms sąlygams dirbti, bet krizinėms situacijoms iš tiesų pritrūksta tų žmogiškų resursų ir Šaulių sąjunga buvo tas šaltinis, kada tiek pasienio, tiek medikai per COVID-ą,
tiek kitais atvejais padėdavo, bet ko labai trūkdavo ir kas labai jausdavosi Šaulių sąjungai, tai yra trūkumas finansavimo, trūkumas instruktorių, trūkumas mokymų ir galų gale iš to paties galbūt ir pasienio ar kitų, ar policijos, ar kitų institucijų toks būdavo pakankamai abejonė, o tai kas tie savanoriai Šaulių sąjungos, koks jų pasiruošimas, pasirengimas, aš tikiuosi, kad šitą reforma, jeigu taip galima pavadinti, nors čia gal ne reforma, tiesiog, kaip sakyt, praplėtimas Šaulių sąjungos veiklos, padės būtent užtikrinti įgūdžius, padės nuosekliai įgyvendinti mokymų programas ir padės visoms valstybės institucijoms taip pat pasitikėti Šaulių sąjungo kaip tuo šaltiniu, kurie gali gauti daug paramos. Ačiū labai, Kasparai. Tai ką, mirėjai, mes turbūt tos įžanginius žodžius baigiam, tai taip pat noriu padėkoti ir patarėjų korpusui, kurie prie to prisidėjo, ir va, Simonas Klimanskis ir Emilė, kurie tikrai tada darė tą darbą, kuris gal mažai matomas, bet labai svarbus. Tai prašau, tada jeigu turi klausimų, mes pasirengę, atsakyti. Naujienų agentūra BNS, Milena Andrukaitytė, aš noriu paklausti, yra teikiamas naujos redakcijos įstatymas, tai galbūt pagrindinius esminius akcentus, kuo seno ir naujoji versija skiriasi. Tai, mėla Milena, tai visa esmė yra tokia, kad šita visa koncepcija. Tiek, kiek tai yra teisiškai reguliuotina, ar ne, kiek gali perkelti teisės akto įstatymo formą, o kiek galbūt po to užteks Šaulių sąjungos statuto, ar ne, po įstatyminių aktų, organizacijos, tam tikrų dokumentų vidinių, tai iš esmės koncepcija ir yra perkeliama į tuos teisės aktų projektus. Tai čia ir yra visi dalykai, visi esminiai, ir kad organizacija dabar bus prie Lietuvos Respublikos vyriausybės. Aš norėčiau tą atkreipti dėmesį, galbūt toks vienas iš svarbesnių dalykų, tai yra dabar skirs premjerės teikimų, vyriausybė tvirtins Šaulių sąjungos vadą, kartu, kad po to, aišku, turi patvirtinti tą sprendimą suvažiavimas Šaulių sąjungos slaptai ir Nacionalinio saugumo gynybos komitetas. Bet tai, reiškia, iš KAMO perinam į Lietuvos Respublikos vyriausybę. Aš tik tai trumpai papildysiu, kad iš esmės, na, tai, ką minėjo, įstatymų projektuose, aišku, yra ir mokymo centras atsiranda, kita vado skirimo procedūra ir visi tie esminiai dalykai, kurie pristatyti koncepcijoje, bet dabartinis siūlomas teisinis reguliavimas savo esme įteisina faktinę situaciją. Šaulių sąjunga ir dabar bendradarbiauja su valstybės sienos apsaugos tarnyba, su policija ir vienintelė institucija darbo grupės nuomonė, kuri koordinuoja visų šešių institucijų ar krypčių visas šešias kryptis atsakingas už Lietuvos nacionalinį saugumą ir yra vyriausybė. Todėl per finansavimas eina ne per vieną sritį, ne per krašto apsaugos sistemą, o per vyriausybę, kuri koordinuoja ir užsienio reikalus, ir socialinius reikalus, sveikatos apsaugos sistemą, su kuria, kaip žinia, Šaulių sąjunga ypatingai bendradarbiavo pastaruosius dviejus metus, ir daugelį kitų dalykų. Tai čia yra esminis pokytis, toks organizacinis, bet žinoma, nereiktų nukreipti viso dėmesio į tą organizacinį pokytį, nes esmė tai yra įgalinimas organizacijos, pereiti kitą etapą. Mes darbo grupėje apskritai kalbėjom, kad naujas vadas, tai jo laukia toks pats iššūkis kaip Putvio Putvinskio. Iš esmės, pakelti organizaciją į visiškai kitą lygį, kaip buvo prieš šimtmetį sukurti, tai dabar ją pakelti į naujas aukštumas. Tai čia naujo vado ir naujos komandos uždavinys nuo 23 metų. Ir dar papildysiu trumpai vieną detalę, kuri atrodė nereikšminga, gal probėgšmiais Laurinas pasakė, bet jinai yra labai svarbi. Ne tik Šaulių sąjungos vadas iš esmės tampa kitokio statuso aukštesnio, Šaulių sąjungo aukštesnio statuso nepriekavo, bet jau prie vyriausybės, reiškia, vyriausybė tvirtina vadą, bet ir pats Šaulių suvažiavimas tvirtindamas tą vadą balsuos slaptų balsavimą. Anksčiau buvo atvirų balsavimą. Tai iš esmės tampa reikšmingesnis žodis pačių Šaulių. Man atrodo, tai yra svarbu, nu praktikoje žinom, kaip yra, kuo skiriasi slaptas ir atviras balsavimas, tai vis tiek slaptų balsavimas, vis tiek yra tas žodis svarbesnis, svaresnis, demokratiškesnis ir man atrodo, tai yra taip nedidelė, bet labai svarbi aplinkybė taip pat. Gal pridursiu iš tokių svarbesnių detalių, kad pagal įstatymą, kurį teikiam atsakingos institucijos ar ne, VRM sistemos, su kurios bendradarbiavus Šaulių sąjunga turėtų paskirti sąveikos pareigūnus, kurie užtikrintų sąveiką tarp Šaulių sąjungos ir tų institucijų. Na, vat, sakykime, taip, tas algoritmas veiklos, kai reikia pagalbos, ar ne, kai Šaulių sąjunga bus remiančioji institucija. Tai vat keletas tokių galbūt esminių aspektų.
dar pasinaudodama progą. Gal tiesiog dar tada pasakytumėt, kaip finansavimas skirtus, ta prasme, kaip yra dabar skiriami pinigai ir kaip būtų ir kas keistųsi čia? Tai dabar, kaip ir Paulius sakė, yra krašto apsaugos ministerijos biudžeto dalis Šaulių sąjunga. Jeigu skaičiais, tai dabar valstybė yra skiriusi 20-aisiais metais, pavyzdžiui, buvo 2 milijonai, ar ne, tai turbūt Šaulių sąjunga sugebėdavo dar pati per GPM valstybės paskatą susirinkti dar papildomai, tai buvo apie 5 milijonus biudžetas. Dabar mūsų šitoje vizijoje yra, ar išeinam iš kamo biudžeto, nėra gynybos biudžeto dalis, tik tai formulė yra nukalama tokia, kad iš esmės 2 procentai nuo 2 procentų, bet ne iš 2 procentų. Ne? Ir tai yra vyriausybė, kadangi jau skiria, tai yra vyriausybės atsakomybės rytis. Biudžetas, vyriausybė alokuoja pinigus nacionaliniam biudžete, pagal tą formulę, kurią mes siūlome, tai būtų šiai minutai apie 30 milijonų eurų. Tai jau, na, erdvės proveržiui yra tikrai daug. Čia reikia suvokti, kad dabar finansavimas buvo kaip padalinį krašto apsaugos sistemai, o Šaulių sąjunga tampa atskiro signavimo valdytojai. Ir tai yra finansavimas atskira biudžeto eilutė ir jie tampa atskira biudžeto valdančia institucija. Ir įgyja visas iš to išplaukiančias ir atsakomybės ir pareigas. Tai finansavimas keičiasi iš esmės. Tai nėra pinigų gavimas iš kitos institucijos biudžeto ir iš kitos organizacijos biudžeto, o Šaulių sąjunga tampa visuomenė sukarinta valstybės tiesiogiai finansuojama organizacija. Tai aš galiu pridurti, jeigu nėra klausimų, kol ruošiasi kiti, gal dėl to finansavimo ir jo galbūt, kur bus dedami tie pinigai irgi, kaip finansuojama, aišku, tai jau paminėti mokymo centrai, tai čia reikės galbūt kažką ir bus perkama, kažkas statoma, kažkas nuomojama, reikia ir šaudyklą įsirengti vieną kitą, nes dabar skolintis visada tenka, reiškia, su ištiesta ranka šauliam prašyti, kad kažkas užleistų, įsileistų, tai tokie dalykai bus reikalingi, ypač augant organizacijos narių skaičiui. Bet svarbus aspektas, va čia ir labai gera buvo Kasparo Adomaičio idėja, dėl tam tikro krepšelio ekipuoti ir įrangai individualiai įsirengti, nes dabar šaulys ateina, tai principas toks ir mes su džiaugsmu skiriam patys tos asmeninės lėšas pirkdami uniformą, ginklus, ten kitą ekipuotę, ten šalmai, lėmenės ir visi kiti dalykai taktiniai. Tai dabar yra idėja, nežinau, kaip jinai atsigus, gal ne įstatymę, bet galbūt kažkur vado šaulių potvarkiuose, kad būtų galimybė turėti tam tikrą krepšelį, kad Šaulių sąjunga prisideda. Aš perku, tarkim, ką nori iš parduotuvės, bet man ten 300 procentų, tarkim, ar tai tiesiog fiksuota suma kompensuoja tada tų dalykų. Tai man atrodo, tokiu būdu būtų labai efektyviai lėšos leidžiamos, nes šauliai individualiai pagal savo poreikius galėtų pirkti tą taktinę ekipuotę ir jiems būtų kažkoks krepšelis, tarkim, uniformai ten, tarkim, 100 eurų kompensuoja, ten ginklui, tarkim, 500, nu, aš taip iš lubų sakau, bet plius minus, reiškia, kompensavimas tada ir paskatintų pačius šaulius tą įsigyti ir, na, apsiginkluoti reikalui esant ir kita vertus ir nuimtų labai didelę finansinę naštą, nes dabar, jeigu mes galvojam apie didesnę plėtrą, tai ne visi šauliai, na, ateis su didelėm pajamom, nu, reikalinga ir parama. Dar dėl mokymų centro galiu papildyti, kad mokymų centro viena iš idėjų turėti centrinį mokymų centrą su padaliniais regionuose. Tas irgi labai svarbu, kad mokymų centras pagaliau Šaulių sąjungoje atsiras. Tokio nėra, kas nežino. Šaulių sąjunga neturi jokio mokymų centro, tai pagaliau ji turės šitą įstatymą priėmus. Ir kitas dalykas, ką jau kalbėjo Paulius Saudargas, tai žinoma, kad didelė dalis finansavimo bus skirta organizacijos darbuotojų atlyginimams ir organizacijos plėtrai. Jeigu dabar mes esame, na, skirtingai paskaičiavę, bet plius minus, su dabartinė ambicija Šaulių sąjungai reikėtų mažiausiai 300 nuolatinių darbuotojų. Tai šiuo atveju Šaulių sąjunga šiandieną turi vos daugiau nei 50. Tai įsivaizduokime pokytį ir poreikį organizacijos turėti naujų darbuotojų, naujų specialistų, naujų instruktorių, keisti atlyginimų mokėjimo tvarką ir taip toliau. Formulė dėl atlyginimų irgi yra patvirtinta koncepcijoje, kad kas irgi yra tam tikra žinia ir visuomeniai,
ir kitom institucijom, kad na, mes siūlome, kad Šaulių sąjungos vado atlyginimas būtų lygus kariuomenės vado ir policijos generalinio komisaro atlyginimų vidurkiui. Tokiu atveju valstybė pasako, kaip suvokia valstybės hierarchijoje Šaulių sąjungos vadą ir koks yra jo socialinis visuomeninis statusas. Tada Šaulių sąjunga gali tvirtintis visus kitus atlyginimus pati, bet nei vienas Šaulių sąjungos darbuotojas negali uždirbti daugiau nei Šaulių sąjungos vadas. Tai kitaip tariant, lubos nustatytos, bet ir deleguojama tam tikra nepriklausomybė ir pasitikėjimas visuomeninė organizacija iš valstybės pusės, kas tikrai yra labai svarbu. Na ir turbūt pabaiga, ar ne, nes klausimų nebėra, tai pasakysiu paprastai, aš tai raginu vertinti visą šitą, gal tikrai ne reformą, bet plėtros idėją Šaulių sąjungos ir kur kitur, ką Nacionalinio saugumo gynybos komitetas bando padaryti, platesnėme strateginėme gynybos ir saugumo politikos paveiksle. Mes turim tokį paveikslą turėti Lietuvoje. Ką mes siekiam? Kur, nes dabar yra daug rutinos, daug detalių, daug kartais blizgučių, bet nėra sisteminio požiūrio. Tame trečiajame, kaip aš vadinome, ramstyje, visuomenės įtraukimo ramstyje, pilietinio pasipriešinimo ramstyje, šita plėtros koncepcija gali turėti ypatingą vaidmenį. Ypatingi vaidmenį, sutvirtinant ir, sakykime, taip, mūsų tą gynybą ir saugumą įtraukiant visuomenę, ar ne, nes tai yra ir valios priešintis stiprinimas, tai yra atsparumo stiprinimas, tai ir patriotizmo ir pilietinio ugdymo stiprinimas. Tai visa tai savyje Šaulių sąjunga kaupia ir mes tikimės, kad tai vat, yra prisidės prie visos tos, reiškia, didžiojo mūsų gynybos ir saugumo politikos paveikslo. Dar galiu gal labai trumpą žodį, kad čia kadangi buvo diskusija, kieno idėja, ar ne, ten krepšelė ir panašiai, tai iš tiesų noriu pasakyti, kad kuo džiaugiuosi, kad šitie pokyčiai yra šaulių, pačių šaulių yra daugumoje ir tie mokymo krepšeliai taip pat ateina iš nemokymo, o ekipuotės krepšeliai ateina iš Šaulių sąjungos narių ir buvo tikrai, nors labai greitų, labai, kaip sakyti, intensyvių diskusijų su rinktinėmis, bet iš tiesų buvo tikrai pokyčiai atnešami iš pačių Šaulių sąjungos narių. Ir tikiuosi, kad tai prisidės prie sėkmės visų šitų pokyčių. Ir unikalu, turbūt pirmą kartą, kad iš Šaulių sąjungos kaip organizacijos pasiūlymus ir galutiniai koncepcijai buvo atsižvelgta 100%. Tai dėl to sutarė ir darbo grupės, ir politikai, ir patys šauliai. Tai tikėkime, kad viskas ir bus priimta tokio apimti. Ačiū labai visiems, malonu.